Sveiki visi, mano vardas Riala ir aš Čiasu. Manim. Jo, vėl manim. Ir mes grįžom į Magic Island. Jip. Kas tas Magic Island? Šitas. Man tik atrodo, tas medis daras vis didesnis. Maybe. Nu, bet žodžiu, tai turim... Eik megot! Turim vieną kvestą įvykdyt, man atrodo. Mes turim. Bet tik vis vieną. Jo. Nepasiruošim prieš šį epizodą daugiau kas sudaryti. Tai va, turim šitą Simple Spellcrafter, kas padarė šitą spell table. Ir dabar, kai mums pasisekė dėl to... Reward bag'o gavom kaip 3 Wither Skeleton Skulls, tai dabar reikia vieno, tai manual submitinsim. Jep. Tut. Tut. Mano metras namas. Gerai. Tut. Ok. Čia širpis eina, brand blokai čia nais. Palauk. Kur yra Skeleton Skull? Ai, čia. Jep. Tai. Tą mes padarėm. Nežinau, ar šitas buvo ištaisytas bugas, arba čia net ne bugas, nežinau, bet aš jau galiu padaryti super overpowered spellą, jeigu jis tai veikia. Ir da, aš padarėm maisto. Va, tosto daugiau ir bulvyčių. Čia šitas tuščias? Ne, tuščias. Nu tiek to, žiūrėk, padėk tą spell table šalia, va čia vat. Aš dar reikia pasimti. Ir pasimk vieną Wither Skeleton Skull. Ok. Ir pala, tu pasidaryk tą Unbound Crystal. Ne. Tai pasidaryk dar jį prieš tai, bet daug man tą spell table. Aš viską sutvarkys prieš tai, ir dar Wither Skull. Pala, man reikia stiklą pasimti, o kurio man taip pažinėjo? Vienas stiklas. Aš manau, gal vėl man tai bus. Reikės... Tiek daug... Nu, fucking! Susigrėžinai? Tiesiog... Paspaudžiu pelytis mygtuką ir susifrizina. Nu, žodžiu, tai mes tą grįšim. Ok. Mes grįžom. Taip. Ir aš pakėdžiu šitą galvą, nu, tenais, vat, ir jeigu uždėdi playerio galvą ant Witcherio altorio, tai čia geriausias itemas, kad gali jį patobulinti. Tai tą aš padarysiu, ir dar. Ir tu čia padėjai spell table. Jo. Uždėk ant to spell table, to Wither Skeleton galvą. Padėjau. Dabar, turi tą Unbound Crystal? Aš kaip tik norėjau tą padaryti. Tai dabar jį pasidaryk. Aš pažiūrėsiu, aha, turim Iron Barsą. Ok, padariau. Ok. Ai, bet to, dar mes padarėm vieną, kai matot, čia nais nebėra kelių maistų. Tai mes, kur jos padėjom, tai čia nais, kaip matot, yra vienas šiesas po to. Ir čia visus gatavus maistus, mes dar off camera prigaminam. Visus gatavus maistus sudėlom, tai prigaminam daug carrot cake, daug apple pie, toasto. Taip, gal ne, patarėjom melon juice, fries, cactus soup, kiwi juice, na žodžiu, visą kitą dalyką. Nu, bet žodžiu, tai turi tą? Ta Unbound Crystal? Mhm. Taip. Matot, žiauriai pagerėjo. Iš tenais 500, tapo 1400 ir kart 4. Vadinas 4 gubai greičiau recharge'as. Nu, tai dabar, kadangi turi tą Unbound Crystal, right-click'im va šitą stalą su jo. Jis bounded dabar? Taip. Tai dabar, žiūrėk, įdeda šitą. Ir turi to, LP per savo to. Blood Orb'ą? Na. Aš palikau tarp čia. Kaip pasišėjot? Taigi su 90, čia žinau. 1800 LP. Na gerai, dabar ras kokį mobą ir right-clicking su tuo... Na, su tuo... Sound Crystal šalia to mobą. Na, į jį, į mobą. What? O
Okei, kas čia? Aš ką tik užtikrėjau. O, tu... Ne, net tau, tai turėjai suprasti, mentas jau greičiau žiesinau. A, čia nais netikras užis, bet yra tikrų manyčių. Jisai atsimenu, tokį bugą darydavo, kad truputį netikrų ugnių pridėdavo. Žiūrėk, jas galima panaikinti, jeigu pasiėmė blokų truputį. Nes jis yra vieno bloko tenais aukščiau, negu atrodo, man atrodo. Dar jam žiūrėk. Būčiau patį, kad taip pat padarai, turėtų arba jos tenais... Tai kad nedega niekas. Jo, niekas nedega, bet geriau šitas užgesinti. Nežinok, jisai, kad šitas neužėgė, tai nereikia, kad jūs kas neužėgė. Ups. Va, žiūrėk, man tai čionais ta ugnis būna viena aukščiau, nes žiūrėk, tarkim, čia bloko padėti. Čionais ne, bet čia. Čia man atrodo jau tikra. Tas bosas zombis tiesiog ten stovi. Aš jį uždegiau irgi, bet jis paskui nebe. Ir šiaip tai, aš kaip buvau ant testo saulio, ir čia senai jau ir tiesinau šituos, nu va, šitas paprastus spėlus, tai šitas darydavo, žinai, kaip damage'ą. Žinai, aš šitas damage'ą darė, kai aš čia buvau ant testo saulio čia ant senai. A, jis kepurį išmė. Jis darė apie 100 damage'ą paprastiems mobams. Tau reikia kepurės. Tai kokia kepurė? Chain helmet su protection dar unbreaking 2. Jo, man iš geresnės, man daug. Na, bet žodžiu, tik sakau, jisai paprastiems mobams darė apie 100 damage'ą. Aš šitas spelas, kurį tu turi dabar. Ir aš dar susikrešinau. Ha. Ha, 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 kaip jokinga. O, ne, arba taip. Žiūrėk, tenais yra dropo. Aš numečiau. Aš surinksiu. Siūlų niekad neišmės, nes man daug siūlų ir vilnas veikės. Visi taip norėtų, kad padaryčiau, tai... Sulakinai? Negirdėjau, kas sakė, nes Skype'ą sugyvo. O, tu dar čia? Aš girdžiu, grinai, va taip, va visai girdžiu. Tu dar čia? Vis tiek dar taip, va ir aš čia, ok, čia galėjau atidaryti. Pakalbėk. Hello. Ok, normaliai. Taip, turbūt visi nori, kad aš taip padaryčiau, tai... Revenge. Jo. Sudarai fireball spelą. Yeah. Jis man, žinai, kiek damage padarė? Dvi širdutės iš pradžių ir dar vieną širdutę fire damage'o. Yep. Matai? Bet man atrodo piesni ir nekreipė dėmesį armorus. Geras dalykas. Žodžiu, tai kur nori, kad pastatyčiau tą furnysą? Ir bet to padaryk pirmas tokiems. Kiauliams. Ir be to mes dar čia karpėt sužiūrėjom, kad taip galim praeiti dabar. Reikės vėl viską subreedinti, nes... Jo. Visas tris kiaulės padėti? Visas tris ir subreedinti visas gyvūnus iš karto. Man reikėjo medienas, kam aš pasakiau. Sticks. Sticks and stones made by Ir jeigu kas aš naudoju resource pack'ą, tai čia ne vanilla. Ne, girdėjau. Aš jis žiūrovus. Skype'as labai grybauja. Aš žiūrovus, sakai vis tiek. Kad aš... Ai, jo, tu sakė man, kad turi. Resource pack'ą naudoju. Bet to, aš turiu žinęs dalykų pasiruošęs, kaip kam pastatyti, tai kur man yra taip statyti? Tu žinai tą. Galbūt va čia va pastatysiu. Aš negaliu atdaryti crafting station. Okay. Girdi mane. Ir kaip? Kas? Girdi mane. Girdžiu. Galim tada tai grįžti. Ah, okei. Okay. Mes grįžom. Taip. Ir dabar galbūt Skype'o problemų nebėtas. Jo.
Skype'o problemas visada bus. Bet gal trumpam mus paliks ramybėj. Ačiū. Aha, aš šitoks per žmogus. Nu, turbūt pasiėmiau vieną mažiau negu reikėjo. Skeno, nieko daugiau šiandien. Off camerai prieš pradinį filmuoti iškasiu nemažai apsidieną ir tasai mūsų mining dalykėlės, tai jis daug jų turi iškasius, ar reikės nuai patikrinti. Jis ir deimantą rado, jis tikrųjų pusiau, jis pusiau aš radau 15 jau šito ten deimantą. Bet mes jų nekasim, jas palikom kaip polio, kai gausim fortune, ne? Jaa, apak, su Unbound Crystal dešinį reikės pas ar kairį? Kairį? Nu, tu Unbound, tai jis turi būt bound. Unbound. Tai jis bound crystal. Nu. Tai ir tada... Tu turi bent jau to tarp savo LP. Nes jisai, man atrodo, nemažai nuga LP. Turi daug. Žiūrėk, aš turiu 2900. Aš turiu nemažai. Aš tikiu. Oi, dabar... Tai kaip su tai slime ballais? Pažiūrėk tarp distillery. Turėtų būti slime ballai. Ai jo, aš visai žmiršu, aš tarp distillery turėjau vieną testą pasiruošęs įvykdyti. O, bramba, man atrodo šitą neteisingai padariau. Since when does he use so much obsidian? Galbūt ir teisingai, bet... Turbūt bus gerai taip pat. Au. Sargiai. Au. Krap. Aš tikėjau, kad mane dusėt. Get in the water. Ok. Tai dabar su vandu daužti? Jo, bet jis... Jiems gerai. Jis labai daug reikalauja to vando, aš dabar visai turiu tuščią erp ir ignis. Dabar man dar reikia tų, žinai, purškaliukų pagaminti. Ir dar iš tikrųjų. Tai mystical method, ne mystical method, wild witchcraft, o man reikia. Aš turiu padaręs šitos 5 gypsum. Manyčiau, jie turėtų būt baigę dabar. Jep, baigė ir oil vitriol, oil vitriol vėliau reikės. Na, žodžiu, tai gypsum, jas, oh, manual submit reikė. Nu, bet žodžiu, claim reward, tai gavau reward bagą, quarter of a heart, kas tarp reward bagą. O, gavau iš lievą rewardą. I want to do something with magic. Ką nori, ką daryti? Air sigil. Aš tam neprieštarausiu. Yes! Oh, we don't have enough feathers! Chickens! Jo, tik pirmas subreeding, pirmas subreeding. Aš subreedinau ką tik. Gal dar kartą gali. Fine. Nes man reikės tiek daug nesuks, kad ką aš žinau. I will finally be able to fly. Smokey quartzą įdedu iš tikrųjų tarp junk chestą. Ne, negaliu breedint. Ir tada vieną nubreedint. Kiek tau reikia? Aš galiu vieną nubreedint, bet... Man reikia dviejų plunksnų. Nu, jeigu iš vieną... Kiek tam chickenų yra? 1, 2, 3, 4, 5 saugusiai ir 2 vaikai. 5 saugusiai... Nu gerai, vieną užmušiu. Ok, turiu. O, aš jau duosiu vieną tavo bucket atgal, man vieną tai paskurdė. Ok. Dabar, man reikia tiems dalykėlė. Man atrodo, reikia ironą ir shardą ir greatwood logo ar po tenais. Chicken, slime balls, šeidėsiu kol kas. Ne, planksai, leather, tai man reikės 3 leatherio, 3 ir shardą ir 3 ironą. Ir 12 wood planksų. Okay. That's good.
actually, this is cool. This is cool. Now let's see. Fireball! Tik nesudegins mūsų. Nedegina, nedegina. Fireball! He's dead. Ne taip kaip tas spells, kurį aš tau padariu. Bet tas spells, sako, apie 100 damage, man atrodo, daro. That's nice. And I love the air sigil. Į vandenį iššokau. Aš beveik kroją beveik nenaudoju. Nu, ką nesakyti, naudoju biškį. Kai pradėsiu daug suėdinėti ir tu mirsi spėjai daug. Seemen from Blood and Bones. Oh. Bet niekas nežino apie Blood and Bones. Mhm, bet tu žinai. Kad mes pat mirėm prieš. Ir tu žinai. Kad mes kartu mirėm prieš Ender Dragoną. Tos pagrindinės Endo salos beveik neliko. Jep. Mano kas 500. Panaudoji? Ai, 500 aš naudoji. Ok. Aš suvalgysiu bulvytę vieną. Labyt. Ką tik nori? Bet dabar dar vienas sigilas padarytas. Ką tariau daryt? Sigil of the Green Grove? Jė, sigil of the Green Grove būtų neblogai. Sigil of the Green Grove. Easy. Jė, aš agrikeinu kažko dar ten. Saplingo. Ir vienas esai sleitas. Jep. Bet tau gerai, tau region spellas labai tinka prie šitą. Wow. Oh. Yeah. Aš tai, kodėl aš ne... Sapling. This. Reinforced Light Air, Apprentice Orb. Sigil of the Green Grove. Aš pagaminu Hungry Chestą. Kuris įgant jau užmetę itemą, jis veikia kaip hopperis ir chestas vienu metu. Man reiktų padaryti Sigil of Holding. Aš eisiu turbūt iškepti mesų, pažiūrėti ar kausiu. Kaip Sigil of Holding padaryti? Oh, no. Sigil of Holding, man atrodo, dar negalėsi, ne? Ne, negalės, man reikia iškepti. Aš iškepu visus mėsus, mums nereikia raw mėsų, ne? Gali iškepti. Aš va per šitą iškepsiu. Padarysiu triple meat to eat? Aš nežinau, ar klausiu pakankamą. Ai, čia hungry chest. Jo. Jo, gauni tikrai iš va šitų. Gauni truputį, na, tikras gauni daugiau negu vieną per vieną. Man reikia 8 visų. Aš pakėliau. Pork chops. Tai tik tais du gavau. Iš kai mes gavom pork chopo? Nužudė keulės? Vieną keulę, buvo vieną žodžią, sakiau gi tau. Ai, pamiršau. 3 keulės ar čia yra. It's nice. Fish. Jis, biškį matyti panerį į lavą. Mhm. O, fish atsavė. Fish nugget, chicken nugget ir pork nugget. O, KFC chicken nugget ir beef nugget. Man iš viso reikia 24 skirtingų nugget. Ne, o 8 visų skirtingų, bet turi būti taip 24, nu 8 skirtingų. That's insane. Taigi, todėl aš ir prašiau, kad subrydintų viską prieš nežudant. Ok, jau turi pakankamai beef nuggetų. Visi šoką man nebereikės. Tools. Dagger of Sacrifice, gal pačiuk čia įdėsiu.
Stonehenge judėsiu. Aš turiu daugiau negu reikia beef nuggetų. Mes galim taip tiesiog suvalgyti? Galim. Apsuvalgyti čia. Magic. Kaip šis vadinas? Magic pencil. Magic marker. Magic rayon. Slime ball, interpearl paper ir black dye. Slime ball, ender pearl, mes turim daug šitų. Aš nužudu vieną karvę. Nors ne, karvę mums nebereikia. Subrydinai kiaulės? Ne, nesubrydinai. No. Aš dabar galiu pasimti morkas. Aš galiu pats subrydinti. Pasimsiu vytų, iš visko pasimsiu. Kur popieris būtų? Wet. Čia tai inksia. O kur popieris būtų? Žinai? Sugar cane'ose. Aš turiu du, kiek tau jo reikia? Kiek? Kiek tau jo reikia? Man reikia vieną popieriaus. Ok, thank you. Magic rayon. Ai, dar į tarpę. Snip. Snip, snip. Ok, questbookas. Aš manau, kad įvykdžiau tą questą. Yep. Magic marker. Ką gavai iš kvesto? Tik tais ketvirtadalį širdutės. Matot, aš visą, aš pardažiau keturias avės raudinai ir dabar jas vykdus į daugiau vidinį. Aš vieną pabrydinsiu keulės. Aš jau brydinu jas, aš viską čia nais brydinsiu. Ok. He's gonna walk backwards, oops. Ir kas čia yra? Čiastas su pagamintais maistais. Oh my god, carrot cake. Ne, pagaminau carrot cake. Ding, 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 dong, ding, dong, dong, dong. Very nice. Kas kitas? Gal galim padaryti block buddies? Ne, reikalauja diamond tipo. Oh. What can we make? Ai, whatever. Nothing. Ola, mes galim, žinai, ką įvykdyti. Ką? Į tą questą iš Gear Game. Gear Game? Ai, jo, mes raudonas vienas gavom. Jo. Aš padariu tos standus. Aš tau dadu iš 8 raudonas vienas. Aš tuoj pasimsiu standus. Už tavęs yra aštuoni raudonas vienas. Ok. Manual submit stands. Ok. Oak case. Oak case. Ah, reikia medienas ir stiklo. Metas kept. Aštuoni stiklo reikia. I tai dabar turim tą super ultra kepyklą, kuri nieko neprašo. Magijos, ar ne? Nieko neprašo. Sunkiausia ją pasigaminti, bet kai pasigaminti, jo nieko neprašo.